Labas vakaras, mėly krepšinio bičiuliai. Mes tęsime tiesioginę transliaciją iš sostinės BetSafe. Lietuvos krepšinio lygos finalai tęsiasi. Kamuolį prieš Giedraitį. Šis prilipęs labai arti Fosterio, sunkus metimas yra tikslus. Čia gerą darbą, kaip ir toliau nukrepšio vyras, bet vėl. Turkluojasi, vėl gražus judesiai, čia nėra žingsniai ir du taškai. Rytas ir ką jums daryti gynyboje? Šaulas atgal Radzevičiui, neblogoja situacija ir ją išnaudoja Gytis Radzevičiui. Na, vėl Biručio kieta, stipri Biručio užtvara, gerai paėda be kamulio Dimšą. Tik pasirodęs ant parketo, Dimšas veikia 30. Ekodas, įsibėgėjęs, čia gauna stogą nuo Biručio. Keisa žaidžia Ekodas, Biručius gavo poilsio. Ir reversas iš toli, metą pagavęs kamulį ir daro tai. Kritaškius. Va. Varbas, sunkus metimas, metam šokės ir vėl Masiulio užtvara. Vėl Rytas nori išsikeitimo, neieškomas Masiulis prieš Lekavičių, čia Uleckas iš toli. Prašau, tik apkalbėjom. Žiūri Uleckas jį ir čia perima kamulį Lukas Uleckas. Dar vieną kamulį perėmė Uleckas, tik bus perdavimas Kaulų, šiuo metimas iš toli. Kažkai, prašau, Normantas. Aktyvus Normantas, geri judesiai, po tos aikštelės, vėl nuo taškus Normantas. Samneris, pabintas kamuolys, gražu. Kaip gerai. Argi Kaulas kabino kamuolį dėl Lori, yeah! Oh, yeah! Ką reikia paminėti, kad tą sugrįžimą čia Rytas surengė be Ekodo. Oh, wow! Goremas Radzevičius, šis prigauna. Du taškai pražanga. Dėkui parodus derinis, Sabonis atsistoja ir sako, ką darys. Čia rėkia visų balsų per visą areną Maskaliūnas. Tai nepadeda, Lekavičius tritaškis. Asmeniškai laukiau, kad įdės jau kamuolį Fosteris. Čia Birutis bando dėt, to irgi nepadaro, bet pelno du taškus kairę. Gerai, Ekodas numušinėja ten Biručio kilimą. Lekavičius toli. Trys taškai, Lukas Lekavičius. Jis jį prameta. Pats atkovoja kamuolį Giedraitis. Švistas nuo parketų Ulanovui, Heisas. Oh, yeah. Pavyzdinė, vadovėlinė. Normantas. Pats iki galo, provokuoja pražangą ir įskaityti taškai čia, 2-1. Su kamuliu Rytas čia, Normantas atranda progą metimui. Fosterio rankose kamulys, klaidų skaičius. Žalgirio gerokai per didelis, Markusas Fosteris. Lieka su kamuliu Argi Kaulas, prižiūri į Lekavičius, Kaulas meta pats. Ir dabar tiesiog. Jie perėti vidurio liniją, Žalgiris perdėjimas Birutis ir trijimas viršau. Bando Birutis atgaivinti savo. Sveiki, čia ginamais į Žalgiris, Švitas liko prie Kaulo, Lekavičius liko su Gyčiu Masiuliu, šis atsilošęs. Rytas yra viršyje pražangų limitą, todėl manau nuolatos bus ieškomas Birutis. Jis perdėjimas Dimšai ir čia gauna stogą nuo Radzevičiaus. Be pražangos apsigina Gytis Radzevičius. Žalgiris turi pražangų, gali stabdyti greitą polimą, to nepavyksta padaryti. Normantas tik nustritas. Normantas, 3 taškai. Nugara prieš Radzevičių, surado Šmitą, kažkiek vėlavo Goremas, bet Šmito metimas nežinus su Lanovas. Radzevičius antrojo šansų taškinė pelno, pražangos nebuvo. Šmitas iš toli greitoje atakoje, 3 taškai. Gelės, Žalgirio aukšto ūkis. Kauniečiai tęsia ataką, 3 sekundės, Lekavičius, Žirutis kamuolį iškart nesugavo, sustėja, atlikti metimą ir pelno taškus. Laikia tenais visą koncentraciją Rytas iki atakos pabaigos ir susirena. Laurynas to nuotų. Martynas Sekodas. Martynas toj pasieks savo atomas, kad čia Lekavičius netikus metimas, Šmitas. Ulanovui, susigūdos aikštelę. Kaip gerai judo kamuolys, Giedraitis su Ulanovui. Wow. Vėl pavyzdinė pažangų. Fosteris. Vėl neria tarp dviejų varžovų, ta pati situacija. Kaulas. Pat kūrė ataką, pat pelno dainais po kiekvienos pertraukėlės.
Čia Žalgirio ataka po Trinkieri pasitarimo, Lekavičiaus tikslus flauteris. Kaulo rankose kamuolys, geras perdavimas Ekodu, šis sukasi, pelno taškus. Galėjo jis pasirgoti. Fosteris. Vėl tiesioginė dvikova tenais prieš Gedraitį, sunkus Fosterio metimas, yra tikslus. Pranešimo minutę tiksim. Lieko kelias sekundės iki atakos pabaigos, sunkus Normanto metimas. Margiris Normantas dar vienoje kovoje pareikalavusioje pratesimo triumfuoja Vilniaus rytas ir serijos pranašumą didina iki 2-0. Žalgiris atsiduoja ant prarajos ribos ir pažiūrėsime vėl, kokią turi reakciją ir pasirodymą demonstruoti Kauno Žalgirio komandą.